Tai, ką dabar matote, yra dizainerės Julijos Janos sukurtas Barboros Radvilaitės kostiumas, kurį galima išvysti valdovų rūmuose vykstančioje parodoje Slapta meilė. Valdove, aš prašau. O tai, ką dabar girdite, ištraukos iš kompozitoriaus Kipro Mašanausko miuziklo Žygimanto Augusto ir Barboros Radvilaitės legenda. Ir pabučiuok. Ir tikrai, ši 16 amžiaus meilės istorija užgimusi Vilniuje ir tragiškai pasibaigusi Krokuvos Vavelio rūmuose ne vieną šimtmetį žadino kūrėjų smalsumą. O kaip nežadins, juk tuo metu Lenkijos valdovų Žygimantui Augustui vesti karališko kraujo neturinčią moterį buvo tolygų skandalui. Ištirtusi Vilniaus išta. Kas žinoma sukėlė milžinišką nepasitenkinimą ir Lenkijoje, ir Lietuvoje. Vieniems netiko per prastą nuotaką, kitiems, kad ir taip galingi Radvilos taps neįveikiami. Anot valdovų rūmų muziejus istoriko Eimanto Gudo ir šiandien Barbora Radvilaitė kai kurių istorikų vis dar vertinama toli gražu nei iš romantiškosios pusės. Tai nėra tokia asmenybė, kuri ten pakliūtų į kažkokį tai dešimtuką. Vis tik ta meilės istorija, na taip, na jinai romantiška, na, bet tai nėra kažkokie tai istoriniai, nežinau, žygdarbiai ar kažkas tai tokio. Jis sakyti, valstybei davė praktiškai nieko, tik tai skandalą. Ypač Lenkijoje kai kurie istorikai dar iš tokios na, tradicijos išlaiko jos neigiamą įvaizdį, būtent ateinant iš 16 amžiaus, kada Lenkijos didikai ir karališkoji šeima buvo nusiteikusi prieš Barborą Radvilaitę. Ar šis vis dar iki mūsų dienų aidinti skandalas ir jaudinanti meilės istorija galėtų tapti reklama Lietuvai bei trokštama lauktuve šiandien? Dažniausiai turbūt kažkokie kulinariniai dalykai ar nesaldainiai, o apie Barborą Radvilaitę, ne, tikrai neteko pagalvoti dar. Na, paveikslo gal namie nekabinčiau, bet darbą juvelyrinį tokį ant kaklo, ant rankos ir žiedą nešiočiau. Būtinai pirkčiau, jeigu Barboros būtų. Žinokit, būna. Būna, nemačiau kažkaip tai. Ir visgi tokių prekių negausiai, bet yra. Štai dizainerė Julija Janus, jau kelerius metus puoselėjanti kultūros startuolį Slapta meilė, sako, kad Radvilaitė yra roko žvaigždė, o jos legendos neišnaudojame. Ypač nuo 18 amžiaus tas romantinis mitas apie šią istoriją nesiliauja augęs. Ir Barborą Radvilaitę aš vadinu tūkstančio veidų moterimi. Mes visi žinome apie Barborą Radvilaitę, tačiau Vilniuje ženklų apie ją nėra. Netgi nedaugelis žino, atpažįsta, kad, pavyzdžiui, Vokiečių gatvėje stovi jai paminklas. Ir mano pirmas darbas buvo šitoje vietoje, o kodėl mes neturim net jokios ekskursijos maršruto? Neapčiuopiamų dalykų nebuvo, o ką jau kalbėti apie tikrus daiktus. Štai tada ir atsirado prekės ženklas Slapta meilė. Įvairūs kūrėjai verslas ir bando sukurti suvenyrus, dovanas, lauktuves, kuriuose atskleidžiama legendomis apipinta meilės istorija. Manau, kad savo degančio akimą aš įtikinu visus, nes tvirtai tikiu, kad kai atsiras parduotuvėse, knygynuose, muziejų parduotuvėse, šiuolaikinio dizaino kūriniai pakankamai reprezentatyvi dovana, kalbant apie šalį ir apie Vilnių, nes tai yra karališka istorija. Taigi kultūros startuolis Slapta meilė yra bene vienintelis bandymas Lietuvoje Barborą Radvilaitę paversti prekės ženklu. Anot rinkodaros specialistų, kūrėjus taip viliojantį istoriją, Lietuvos savireklamai, šalį garsinti ar įvaizdžių gerinti, išnaudojama tikrai nepakankamai. Kol mes nekalbame apie dalykus, apie juos niekas ir nesužino, tai tas yra neišvengiamai reikalinga, kad mes pradėtume pasakoti apie ją istoriją, kuri visų pirma, kaip istorija, yra priimtina mūsų visuomenė, kokią mes ją pažįstame, turėti pagrindinę tos istorijos minti ir pasakoti, vėliau papildyti, išplėsti. Visa tai yra pagal poreikį ir aš tikrai manau, kad tokia istorija labai galėtų būti šauni, vertinga, prisidėtų ir prie Lietuvos dar kažkokios papildomos spalvos suteikimo. Daug kas šalių turi įvairias istorijas apie savo karalius, apie savo, na, šiaip žymius žmonės, tai manau, kad tai būtų labai vertinga. Viena garsiausių karališkų šeimų pasaulyje – Didžiosios Britanijos. Šios šeimos sugeneruojamos pajamos valstybei ir Barboros Radvilaitės galimas indėlis į Lietuvos biudžetą – nesulyginami dalykai. Jolab, kad Britanija savo karalius reklamai išnaudoja šimtmečius. Tačiau sutikite, skaičiai įspūdingi. Karališkoji šeima valstybei kasmet kainuoja apie 100 milijonų eurų, o pajamos iš įvairių suvenyrų, turizmo ir taip toliau – beveik 2 milijardai eurų. Tokią sumą vargu ar visos Lietuvos istorinės asmenybės kartu sudėjus sugebėtų sukaupti, bet potencialo save pristatyti ir kitame kontekste –
tikrai turime. Manau, kad tikrai verta toliau ir plėsti, ir pridėti, tik tai jokių būdų, aišku, nemeluojant, nes na, mitas turi turėti tam tikrą pagrindą, kuriuo mes visi patikėtume, nes mes visi būtume tos istorijos, to prekių ženklo ambasadoriai. Galėčiau palyginti su to, ką mes turime Lietuvą ir kas yra neišnaudota. Tai Emilija Pliaterytė, vėlgi, jeigu ta moteriška linija eina, ir visi tie kunigaikščiai žymesni, galų gale tas pats Čiurlionis. Ar jau tikrai mes taip labai sukūrę esame prekės ženklą ir taip labai esame išnaudoję tai, ką iš tikrųjų vėlgi turim ir galime didžiuotis? Galbūt viena iš priežasčių, kodėl Barboros Radvilaitės legenda nėra tinkamai iki šiol išnaudojama, yra ir ta, kad anot Aušros Pažiraitės nelabai aišku, kas turėtų investuoti ir vėliau pasiimti pajamas. Kitose šalyse neretai tai daro palikuoniai, o Barbora Radvilaitė, kaip žinia, vaikų neturėjo, o pati jos giminės atšaka išsibarščiusi po visą pasaulį.